Čia Salos radijas, tiesiogiai iš Kupiškio miesto šventės. Tai va, turim jau atėjusi mūsų pašnekovą, žmogus, kuris labai daug visur šiandien keliauja. Sveiki. Trumpai gal jo apie save kažką pasakyti, tiesiog ką tau dabar norisi pasakyti. Žmogus, kuris ilgą laiką save ieškojo, manau, kad rado per etnokultūrą, kaip šiandieną matote, ypatingi drabužėliai, tai būtent vestuviniam miesto šventės proga apsivilkęs. Bet tiesiog jaučiu, kad mano kelias yra veikti. Aš negaliu tiesiog nieko neveikti, mano kelias judėti, organizuoti ir būti su etnokultūra. Kokią patirtį atsivežė atvažiuodamas į Kupiškį, kokios buvo veiklos, kokie pomėgiai ir ką įsivežė, nes iš tikrųjų čia neilgai, ar ne? Tai suprantu, apie metus laikosi Kupiškio kultūros centre, ar ne? Ar tie metai tave kažkuo pakeitė? Taip, gal kas nežino, tai žiūrovas, aš kultūrinės veiklos organizatorius Kupiškio kultūros centre. Atvažiavau, žinojau, kad aš galiu, sugebu ir padarysiu. Ir ką padarysiu? Tai, ką bus duota ir tai, ką aš pats sugalvosiu. Galbūt pasąmoningai aš jau anksčiau žinojau, bet išvažiuoju, po mėnesį išeina, keliauju toliau į Vilnių, stiprint savo žinių. Išvažiuoju žinodamas, ko aš noriu, ko aš siekiu ir kur aš dar vis noriu tobulėti. Su jaunimo erdvė, tai kaip kultūros centre čia didžiausias dalykas, kuris pritraukia daugybę žmonių ir man didelė garbė Kupiškyje tai padaryti jau antrus metus iš eilės. Jo, bet aš norėjau tą paminėti, nes jau pernai Ovidijus jaunimo erdvėje darbavosi. Tai Ovidijau, žinau tavo tą kelią gražiai nuvedusi į studijas, toliau augti, tobulėti toj srity, kuri tave domina. Ir dar kartą va čia dabar sveikinu. Tai yra labai svarbu. Visų pirma, tai galbūt ieškojimas jau atrasti, ko nori. Ir savo, nes tu pats, ne kažkas kitas, suteikti tą galimybę augti, tobulėti toliau. Taip, ar galvoji, kad po studijų čia, būtent, ne kitur norėtum tęsti savo kelią? Taip, iš tikrųjų, visi keliai dar nėra visiškai žinomi. Manau, kad labai neužilgo turės naują darbo vietą. Tu sakai, kad kad keliai nežinomi, bet tas yra, kad visi keliai veda į Kupiškį. Čia sakydavau, kad visi keliai veda į Romą, bet mes šiandien turim savo, kad visi keliai veda į Kupiškį. Taip, ką galima būtų pildyti, keisti, ko tau atrodo, kad trūksta, ko galėtum, jauno žmogaus, pačiam Kupiškiui ko trūksta. Pradėkim kultūros centras, tada pačiam Kupiškį privačiau, tarp organizacijų ir mieste, kažkokia tai, ar yra tas kažkoks smagratis, kurį taip įsivaizduoji, ar tiesiog visko džiaugiesi, viskas čia labai greitai. Aišku, yra tikrai nuostabių dalykų, yra nuostabių žmonių, kultūros centras tikrai palei kolektyvų skaičių, palei instrumentų, drabužių skaičių, turi daugiau negu kai kurie kiti Lietuvos kultūros centrai. Tai mes ir esam turtingi, ypač Kupiškio krašto muzikantais, Kupkiemio ir kitais kolektyvais taip pat. Turim lobyną, kurio tikrai nėra tiek daug kaip kitose kultūros centruose ar kitose rajonuose. Turim dalykų, kurie įtraukti nematerialaus paveldo sąrašą, kurie būtent yra čia Kupiškyje. Aš palinkėsiu būtent kultūros centrui, kad galėtume užauginti tai, puoselėti tai, kad tai nebūtų tiesiog galbūt turimas daiktas, kurį tiesiog turime. Kad tai būtų muziejinis, kad tai būtų gyvas. Kad tai būtų gyva ir kad neužmirštume. Kad tai nebūtų tiesiog vienas iš dalykų, ką turime sąraše, kaip būtent kupiškėniškos vestuvės, kurios būtent ir minime per šią miesto šventę. Tai kad jos būtų tikrai paminimos, parodomos. Per tuos metus, aišku, tu tikrai naujai atėjai tiesiog į įstaigą, bet susipažinai su šio krašto jau kažkiek į tradicijom, su kažkokiais svarbiais kertiniais tais mūsų kultūros, sakykime, akmenimis, kertinių pamatų.
Ir tada tau toksai klausimas pusiau gal juokais, ką tu išeidamas, kad įsineši metų laiko patirtį, žinių galbūt kai kas per visą gyvenimą įsineša mažiau negu tu per tos metus, ką tu šiaip galėtum pasiimti ir įsinešti, jeigu tiesiog tau leidžia kažką iš Kupiškio kultūros centro įsinešti. Kažką, kokius dalykus, ar daiktus, ar tiesiog kažką netgi daiktus. Pasiimti iš kultūros centro. Čia mes, šitas gal klausimas gimė, mes kažkada juokavom, gal kai skelbimus kabinom, kad tą kabį užšautų. Jo tikrai trūksta, jo visada nėra. Tai va, mes Išsineščiau nuostabius žmonės, išsineščiau Vitą, išsiveščiau Nojų. už parankės. Pasimčiau ir kolegą Paulių, kuris dabar nesimato už ekrano, diriguoja su kompiuterium. Ir su mielu noru tikrai pasimčiau kolegas, su kuriais tikrai gera dirbti, gera būti kartu, gera kalbėtis apie tai, kokias perspektyvas mes dar galim kurti ir tobulinti ir gerinti, nes visada norisi tik daryti gerą. Ir išsinešiau iš tikrųjų šią jaunimo erdvę, kurią tikrai su didelė garbe antrus metus iš eilės kuruoju ir aš džiaugiuosi, kad jin po truputį auga. Atsiranda daug sunkumų, kartais kažkas nesigauna, kažkas neišeina, kažkas iškrenta, bet paskui vėl pasipildo naujais dalykais. Mano kūryba ir vaizduotė, kas juda ir iš ko kūrėsi, iš tikrųjų atsiranda nuo pokalbio. Būtent aš sugalvoju, ko trūksta, ko reikia, ką dar suorganizuoti, naujus renginius organizuoti. Būtent iš to, kai pradedu su 2, 3, 4 žmonėm, kad ir dviese kalbėti ir tiesiog galvoti, mes turim tą, mes turim aną, gal galim panaudoti, gal mes galim sukurti tą. Taip, vienas sėdėdamas, tikrai labai sudėtinga, kad aš sėdžiu, sugalvoju, dabar šitą darysiu ir ne. Be komandos, kad ir nebūtinai suformuota komanda, bet tarp kolegų ar artimų žmonių, tik pokalbio metu kartu su jais įmanoma kažką sugalvoti, kad nebūtinai jie prisideda ateityje tikrai kurti tai, bet duoda idėją, o kurios prasideda kūryba. Tai čia, manau, aš įsiterpsiu, galima labai pritaikyti, kaip Eglė interviu minėjo, kad tiek prie jaunimo erdvės, tiek apskritai visur labai prisideda jaunimo reikalų taryba, ar kiti žmonės, jaunimo centras, ar tas pats kultūros centras, vienas patogiai sėdėsi, visko nepadarys. Taip. Tikra tiesa. Nes jau, taip, gal aš ir koordinatorius esu šitos jaunimo erdvės, bet tai nėra mano vieno darbas. Už manęs slepiasi daugybė kitų institucijų, kitų žmonių, kurie prisidėjo savo noru. Va čia kokį plakatą, didžiulį turim rėmėjų. Rėmėjų daugybė čia. Yra dar atskirų rėmėjų, kurie mus parėmė būtent šitai jaunimo erdvei. Ir jaunimo reikalų taryba, jaunimo centras, dar prisidėjo atskiri asmenis, kurie nusprendė, kad sakė, nenori viešinti savo vardą pavardės, bet jie prisidėjo ir finansiškai prie šito įgyvendinimo. Man atrodo, labai patiko Nojui, kaip aš prisimenu. Labai. Nes iš tikrųjų, tai jeigu leidžia fantazuoti, reikia galvoti, kas būtų patrauklu. Tai aš galiu užduoti, man labai patinka tas klausimas. Labai geras. Tai va, ir Vitos, ir apskritai man labai atsakymai patiko. Turime neribotą biudžetą. Ką mes galim padaryti jaunimui su tuo neribotu biudžetu? Čia Kupišky. Aš sugalvočiau galbūt kažkokį vieną daiktą ar veiklą ar kažkokį dalyką, nuo ko visi žinotų Kupiškį. Kupiškio marios, kas yra nuostabu, dėl ko jau atvažiuoja žmonės. Bet noris, kad būtų kažkoks dalykas išskirtinis Lietuvoje. Trakai turi pilį, Merkinė yra piramidė, Druskininkuose spa centras. Kupiškiai, kad ir naujas, visiškai modernus, bet čia, kad ir iš turizmo pusės. Bet norisi, kad tai būtų pritaikyta ne kažkam kitą, bet įveiklinta ir pritaikyta jaunimą. Aš noriu pasakyti, kad iš tikrųjų biudžetas yra šaunu, bet viskas tikrai nebus nuo biudžeto. Manau, kad svarbiausia yra palei įstatymus, reikalavimus ir švietimo sistemą. Nes jeigu būtų, pavyzdžiui, privaloma visiems jaunuoliam kokios neformalaus ugdymo stovyklos, nesvarbu kokia tema, karinė, etnokultūrinė, muzikinė, kad būtų privalomas tokios stovyklos bent jau 5 dienos per vasarą. Tai manau, kad taip išugdytų jaunuolius, kad jie patys norėtų kurti, ne tai, kad mes kurtume jiems,
bet jie patys, kad kurtų, kad jie patys darytų, patys atsivertų, kalbėtų, bendrautų ir mokėtų pritraukti kitus. Ir iš tikrųjų didelis pavyzdys nuostabus yra čia man po dešinę Nojus. Tai tuo aš labai džiaugiuosi. Tai va. Jo, linkim tau sėkmės. Labai džiaugiamės, kad tavo tam kelyje gyvenimo įvyko toksai tam tikras užsukimas ir į Kupiškį. Ir dar sakė, bus sugrįžimas. Ir jo, tai va tą ir galvoju. Keliai niekada nežinome, tikrai noriu grįžti. Visi keliai Tikrai veda į noriu. Kupiškį. Taip, tikrai noriu grįžti. Ar tu galėtum dabar, kiek tu kalbų moki? Ai, aš, nu taip, 4 gerai ir dar 5 nelabai. Aha, tai dabar išeina pasakyti visomis tomis kalbomis, visi keliai veda į Kupiškį. Aha, gerai, tai jau lietuviškai išgirdot. Vis tiek pasakyti Gerai, pats. visi keliai veda į Kupiškį. Visi celi uz Kupiškiem. Alle Straßen geht nach Kupiškis. Tai buvo 4. Jo, 4, man atrodo. Nepraleidau. All the ways are going to Kupiškis. All the roads are going to Kupiškis. Labai gerai. Man dabar 4. Jo, Anglų aš jau taip standartą, kad visi skaičiavau moka, jau lietuvių, pamirštu. Latvių, vokiečių, anglų, 4. Taip. Nice. Gerai. Tu visada, Ovidijau, iš tikrųjų esi tas žmogus, kuris eis į priekį, ieškos, sužinos ir išmoks. Tai to tau ir linkim, kad visur užtektų jėgų ir turėtum visada svajonių. Aš pačiai pabaigai, jeigu galima, Gerai. norėčiau tiesiog galbūt nužavėti žiūrovus, o gal tiesiog tokie gražų šios šventės, Kupiškio miesto šventės atsiminimą padainuoti, O, kurį šiandien atlikau ant scenos. Ir būtent žodžiai susiję su Marium, kupiškėniška tarme, su uošvės rinkimais ir visą tai sueina į Jis vieną. viename tai tikrai. Vienas stulpelis. Kad aš jojau per 200 mylių, kad aš jojau per 200 mylių ir priejau Ošvos dvarų ant Marių kruntėlio ir priejau Ošvos dvarų ant Marių kruntėlio.